Sveiki. Norėčiau pakalbėti apie kempingo čiužinukus, kempingo backpackinimo, šiaip turistavimo ar dar kokio laisvalaikio čiužinukus tiesiog. Kam juos naudoti, kokie vieno ar kitokio čiužinuko tipo privalumai, ko išvengti perkant. Ir aplamai apie viską. Pradėkim nuo čiužinukų tipų. Šitas žalias čiužinukas yra self-inflatable čiužinukas. Jis yra dalinai pats prisipučiantis, nes jis viduj turi putą, kuri yra savotiškai kvepuojanti. Ir kai tu suspaudi tą putą, jį atgauna paskui savo seną išsipūtusią formą. Ir jį prisipildo orų, taip žodžiu, ir suteikia ne tik gerą termoinsuliacinę savybės, bet ir tuo pačiu dar apsaugo tave nuo feilų, sakykime, jeigu tu netyčia praduri šitą čiužinuką. Naktį, jeigu tu kempini, ten sakykime, prie minusinės temperatūros. Ir jeigu tu turėtum tik tais oro pripučiamą čiužinuką, tai tave tą būtą galbūt apsaugotų. Ta prasme, jį apsaugotų tave, suteiktų kažkiek tau šilumos, nes vis dėlto viduj yra ta būta. Kažkoks termo sluoksnis būtų vis dėlto, o ne vien oras ir šitas nailonas. Yra dar kitas tipas čiužinukų, tai yra tiesiog pripučiami čiužinukai. Tie čiužinukai yra patys kompaktiškiausi. Iš tikrųjų, aš pats galvoju apie pirkimą vieno iš tokių čiužinukų. Tai būtų Thermo Rest Neo Air. Jis sveria tik tais 0,5 kg ir jis susipakuoja į litro dydžio butelį. Tai yra žiauriai mažas dydis. Palyginus su dabartiniu mano šituo Thermo Rest Trail Pro, jis susipakuoja į dydį, kaip sakyčiau, kokių 3-4 litrų bambalis, gal didesnis net kaip 5 litrų, užima daug vietos. Bet pats žinukas yra geras, iš tikrųjų neturiu priekaištų, tik tais dėl dydžio. Pakalbėkime apie antrą tipą, tiksliau trečią tipą. Tai būtų close cell foam metai. Tiesiog metai, kurie yra pagaminti tiesiog iš putos. Aš sakyčiau, kad nepirkit jogos metą, negalvokit, kad jūs perkat jogos metą ir kad jūs gaunat, ta prasme, metą tinkamą ten kokiam backpackinimui, kempinimui. Problemos ten tais metais yra tokia, kad jie ir sveria daugiau ir jie neturi termo savybių tokių gerų ir kad jie praleidžia vandenį, jie sugeria vandenį, ta prasme, sakykim, šitas metas, jis turi tūkstančius oro burbuliukų viduj suspaustų ir užtrikdintų, aš nežinau, trapintų. Ir jie suteikia termo savybės geras ir to pačiu jis pagamintas taip, kad jis tiesiog nesugeria vandens. Aš jį galiu panardinti vandenį, jis neįgaus jokio papildomo svorio. O jogos metas, jis kvepuojantis, jis sugerintis vandenį. Ta prasme, jeigu jūs ten kempinsit ir jūs norėsit pasimest ant žemės šlapios ar dar kažką, tai jis per laiką prisigers vandens ir tą vandenį bus sunku išgarinti, pašalinti ir tikrai daug svorio papildomo dasidės nešti visą šitą metą čiužinuką. Yra
įvairių tipų tų žirniukų. Yra tie, kurie susisuka, yra tie, kur susilanko, susilanksto. Aš sakiau, man labiau patinka tas, kuris gal susilanksto, bet nėra problemų ir su tokiu iš tikrųjų. Kainos atžvilgiu šitie būtų pigesni, kažkiek negu šitas susilanksto, kur. Ir aplamai kainos atžvilgiu šitie putos čiužinukai yra daug, daug pigesni negu šitie ar patys dalinai prisipučiantis, ar pripučiami čiužinukai. Sakykime, mano šitas kainavo apie 80-90 eurų. Neo Air Thermarest kainuotų apie 120 ar 105 eurų, priklauso nuo parduotuvių. Šitas, jis tą kainuoja 30 eurų gal, pigiau. Už šitą mokėjau tik 8 eurus. Bet jis čia visiškai ant juoko. Buvo pirktas, tiesiog taip gavos, kad kelionės vidury nusprendžiau pakempinti, neturėdamas įrangos ir pasėmiau jį, bet užtenka ir jo. Kas čia toliau? Kalbam apie patogumą. Šitas čiužinukas yra pakankamai plonas, kad jis turi termovalį, termovalių, tam prasme termoizoliacinę kokybę pakankamai gerą. Yra tokie kaip reitingai, angliškai rašos termovalių ir R raidė. Šitas turi 1,8 berods. Šitas turi, kiek jis turi, beveik 4 marodos. Tuoj pažiūrėsim. Jo, jis turi 4 R value, 4. Jis yra daug šiltesnis. Ta prasme, jeigu jūs žiemą kempinsit ir jūs, sakykim, prie minus 8 kokiu kempinat ir pasimetat žinuką ant žemės, tai per šitą sakyčiau, kad galit net kažkiek šalti, nes jeigu ten įspausit stipriai kažkokį spotą ir tiesiog ties tą vietą tas žinukas žiauriai suplonės, tada jūs pradėsit jau šalti per žemę ir jis nėra toks patogus. Jis turi privalumų tokių, kad tu gali jį pamest belę kur, ta prasme jis ir nepradurums, jis sunkiai ir su skadinams, tiesiog ten nėra problemų su jo, tu gali jį pamesti ant ko tu nori, ant šaknų, ant šakų, akmenų, nėra problemų ir žiauriai tvirts, sunkiai sugadinams daiks tiesiog. Šitas kitoj rankoj ir visiškai kita istorija, tiesiog pradursi jį ir ką, viskas, turėsi problemų. Naktį galėsi keltis, klijuoti. Iš tikrųjų, tu juos gali gan lengvai suklijuoti. Ir tokie kaip papildomi kitai. Ir jo, tiesiog pasiemi arba kliju ir kažkokį pečą uždedi, suklijuoji kaip kokią dviračio šliauką. Bet galbūt ir problemų visalynė, tiesiog būtų naktį ieškoti tos skylės. Bet jo, patogumo atžvilgiu šitas žinukas yra daug patogesnis. Jis yra apie 5 cm storumo, kai yra normaliai išsipūtęs. Dabar jis dalinai tėra išsipūtęs, bet kai jį priputi per šitą vietą. Sorry, aš gyvenu Anglijoje, man truputėlį lietuvių kalba painiojas kartais. Žodžiu, jis tada būna daug storesnis. Ką čia dar pakalbėti? Jo, jeigu šitą čiužinuką, pavyzdžiui, pamestumėt ant kokių šaknų, ta prasme, prieš taip, aišku, jūs būtumėt palapinė ir turėtumėt po juo kažką po apačią padėtą, kad pačią to čiužinuko nepradurti. Ar ant akmenų, ar ant
kažkokių nelygių vietų, duobėtų vietų. Tiesiog žiauriai prasto paviršiaus mėgotan. Pameta čičį žinuką, jis išlygina visas duobės, visas problemas tiesiog paviršiaus, nes viskas sueina tiesiog į apačią, ta prasme, kas visas šitas spaudimas sueina į apačią, o paviršius vis tiek būna lygus ir tai suteikia bele kokį komfortą. Kitoj rankoje šitas čiužinukas, ta prasme, jeigu jį pamestumėt ant kažkokių, aš nežinau, kažkokio nelygaus paviršiaus, sakykim, ten kažkoks akmuo ar dar kas nors, jūs iškart po apačią jį jausit, ta prasme, iš karto bele kaip jausit, kad kažkur kažkoks iškilimas yra, kažkur kažkokia duobė, nelygumas, tad turit tiesiog būti atsargesni rinkdamiesi stovyklavietę. Ką čia dar pridurti? Šito čiužinuko privalumas dar toks, tiesiog, kad jį gali, ką žinau, lengvai supakuoti, nereikia daug laiko praleisti prie tvarkymo jo. Kitoj rankoje šitas čiužinukas reikalauja daugiau laiko, jį reikia pastoviai prižiūrėti. Ta prasme, reikia žiūrėti, kad viduj drėgmė neprisikauptų, nes jeigu pats puti ten kokią šaltą žiemos naktį, tai tu priputi daug drėgmės ir reikia paskui tą drėgmę iš vidaus išvalyti, išspaus laukan, kad tiesiog nebūtų viskas viduj. Reikia jį pakuoti, susukti pastoviai, išleidinėti orą. Žodžiu, daug vargo. Bet iš tikrųjų sakyčiau, kad nėra taip ir sunku, ta prasme, su praktika, su laiku pripranti ir komforto atžvilgiu apsimoka tiesiog. Tikrai apsimoka, jeigu reiktų rekomenduoti kažkokį čiužinuką, kokį pirkti iš karto, sakyčiau, pirkit, investuokit ir pirkit geriausią variantą, tai būtų Thermarest NeoAir. Ir labai svarbu atsižvelgti į termo kokybę, ne termo kokybę, tiesiog termo lygį, kad turėtų bent du, sakyčiau. Jeigu žadat kempinti stovyklauti žiemą, tai sakyčiau, be trijų, be keturių neikit niekaip. Miego. Investuokit į miegą, nes tikrai apsimoka tas jausmas, kai ryte atsikeli ir jauti, kad esi nepailsėjęs ir prieš tave visą dieną keliavimo ir tas keliavimas pavargus su skaudančiais raumenimis gali ne tik traumą įvaryti, kad tu ten paslysi kokio akmens ar kojos nenulaikysi tiesios ar dar kažkas atsitiks, tiesiog investuoti į miegą, į gerą čiužinuką miegui yra tiesiog essential, yra žiauriai svarbu. Tai tiek. Iki.